šiandien žiniose. Užsikrėtusiųjų daugėja, tačiau statistinis COVID-19 paplitimas šalyje vertinti dar nė nepradėtas. Tačiau po protrūkio transporto įmonėje pradedamas masinis profilaktinis kauniečių tyrimas dėl koronaviruso. Iš Kroatijos grįžtantiems lietuviams įvedama privaloma izoliacija. Pertvarkant mokyklas, technokratiniam Kaunui bus bandoma įpūsti daugiau humanitarinės dvasios. Darbą paliekantiems tūkstančiui pedagogų 5 milijonai išeitinių išmokų. Nepaisant Lietuvą ir visą pasaulį sukrėtusių negandų, Kaune prasidėjo jubiliejinis Pažaislio muzikos festivalis. Kalniečių parke atgijo dar viena siena, o Kauno botanikos sode kvapų naktis. Nors užsikrėtusiųjų koronavirusų šalyje vėl daugėja, vakar jų buvo 17, šiandien 15, statistinis COVID-19 paplitimas Lietuvoje vertinti dar nė nepradėtas, informuoja statistikos departamentas. Pasak departamento atstovų, tyrimas bus paleistas, kai ministras Aurelijus Veryga nuspręs, kad to jau reikia. Sveikatos apsaugos ministerija teigia, kad toks tyrimas būtų atliekamas tik tada, jei epidemiologinė situacija šalyje blogėtų. Iš tiesų, dar gegužės pabaigoje vyriausybė pavedė statistikos departamentui iki 2021 Liepos atlikti statistinį koronaviruso infekcijos paplitimo tyrimą, surinkti ir susisteminti duomenis apie galimus ligos pasireiškimo požymius ir taikomas prevencijos ir valdymo priemonės. Tyrimas būtų atliekamas anonimiškai apklausiant Lietuvos gyventojus internetu arba mobiliojoje programėlėje. Surinkti duomenys būtų vaizduojami žemėlapyje, o tai leistų vertinti situaciją pagal šalies regionus, rajonus, miestus ir net gatves. Iš Kroatijos grįžtantiems lietuviams nuo šiandien įvedama privaloma 2 savaičių izoliacija, siekiant užkirsti kelią koronaviruso plitimui. Toks sprendimas priimtas dėl spartaus užsikrėtimų skaičiaus augimo šioje turistų pamėgtoje šalyje prie Adrijos jūros. Tuo metu iš Ukrainos grįžusiems Lietuvos gyventojams izoliacija nebebus būtina. Nuo šiandien rekomenduojama izoliuotis ir parvykstantiems iš Islandijos ir Ispanijos. Koronaviruso paveiktų šalių sąrašas atnaujinamas kiekvieną savaitę. Kauno Šančių mokyklai daugiafunkcijų centrui nusimato permainos. Mokykloje ketinama diegti klasikinės gimnazijos tradicijas. Savivaldybė yra numačiusi, apsisprendusi, kad perspektyvoje galėtų būti Šančiuose gimnazija, Šančių seniūnijoje, kadangi dar toje seniūnijoje nėra gimnazijos. Būtų naudinga Kauno miesto gyventojams tokia perspektyvoje unikali gimnazija, jinai būtų unikali ne tik Kaune, bet ir Lietuvoje, taikanti klasikinio ugdymo idėjas. Projekte svarstoma galimybė prie Šančių mokyklos daugiafunkcijo centro prijungti Dainavos progimnaziją. Būtų tikslinga dalyvauti keliom mokyklom tame projekte, sakykime, tokiu atveju ta perspektyvoje mokykla, kuri numatoma, kaip VDU licėjus turėtų 2 pastatus ir būtų patogu Kauno miesto gyventojų vaikams rinktis arba rinktis tą licėjų, sakysim, kur arčiau, ar viename pastate, arba kitame pastate. Mokymo programos pasikeistų, kadangi jose ir pradinio ugdymo, ir vidurinio, ir pagrindinio ugdymo būtų integruojamos klasikinio ugdymo idėjos. Reikėtų tas parengtas programas derinti su švietimo mokslo ir sporto ministerija. Taip pat perspektyvoje, tampant licėjumi, reikėtų akredituoti ir vidurinio ugdymo programą. Šančių mokyklos direktorės pavaduotojos nuomonė tokiame technokratiniame mieste kaip Kaunas trūksta humanitarinės dvasios, o šios pertvarkos mokyklos bendruomenė siekia jau nuo 2018 metų. Tų programų kokybė, kadangi rengia pačios bendruomenės, konsultuojant Vytauto didžiojo universitetui, padedant, tai ir tą kokybę užtikrintų mokytojai, kurie ir įgyvendins tas programas. Perspektyvoje numatoma, be abejo, turi išreikšti poziciją pati bendruomenė, bet numatoma, kad tai būtų VDU licėjus. Dėl šio projekto Kauno miesto taryba turėtų apsispręsti jau kitą savaitę. Artėjant naujiems mokslo metams darbą palikti nori 1100 pedagogų. Išeitinėms išmokoms numatyta 5,3 milijono eurų. Viena iš priežasčių paskatinusių pedagogus trauktis gali būti koronaviruso grėsmė, bet ji ne vienintelė. Darbo mokytojai palieka ir dėl pensinio amžiaus, ir dėl mažėjančių darbo krūvių regionuose. Švietimo mokslo ir sporto ministerijos duomenimis prieš 2 metus
Išeitinių išmokų mokytojams fondų jau pasinaudojo 900 mokytojų. Užimtumo tarnybos duomenimis darbo ieškojo 1,8 tūkstančio pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo mokytojai, deklaruoto 133 laisvos darbų vietos. Daugiausia darbo ieško pradinių klasių, kūno kultūros, anglų kalbos, muzikos ir lietuvių kalbos mokytojų. Išeitinės išmokos mokamos vyresnio amžiaus mokytojams, kurie nebenori dirbti pedagoginio darbo. Tęsiasi savaitgalį prasidėjęs tradicinis konservatorių žygis per Lietuvą. Šį kartą entuziastai dviračiais iš Vilniaus per Kauną traukia pajūrio link. Na, tai mūsų tradicinis žygis, kuris jau turbūt yra greičiausiai 19. Mes jau net pametėm skaičių, nebeprisimenam, kada pradėjom, atrodo, kad 2001 metais. Ir tie žygiai su to pačiu šūkiu, suki dešinį, ją kiekvienais metais ir vykdavo. Tiesa, kuriam laikui buvom palikę Lietuvos teritoriją. Tai turėjom 3 žygius Ukrainoje, turėjom žygį Baltarusijoje, turėjom žygį Lenkijoje, bet dabar, na, ryšim su pandemija, jautėm, kad saugiau būtų vėl Lietuvoj. Ir dabar labai džiaugiamės, vat jau minam 3 dieną ir minsim dar visą iki pat savaitės pabaigos, pasieksim pajūrį. Nu, ir tie žygiai visada yra tokia mišinys, taip sakant, sporto ir fizinės formos atstatymo, plus grožėjimasis Lietuva ir įvairiais jos kampeliais, ir plus papildomai susitikimas su žmonėmis. Mes juokavome, jeigu nori kairę pasukti, tai reikia 3 kartus į dešinę. Nu, ta prasme, suki ratu į dešinę ir išvažiuosi ir į kairę. Na, kitas šūkis, lengvas kelias, ne mūsų kelias, čia jau mūsų tokia yra savo paguodai, kai dažnai kažkur tai nuklystam nuo asfaltuotų kelių į žvirkelius ir dar kokie nors būna kalnai smėlio, tai tada, nu, save paguodžiam, kad lengvas kelias, ne mūsų kelias. Bet tas šūkis mums labai gerai tinka ir bendrai politikoje, ir valstybės darbuose, ir taip ir va taip ir gyvenam. Nepaisant Lietuvą ir visą pasaulį sukrėtusių negandų, ypač skaudžiai atsiliepusių kultūriniam gyvenimui, šeštadienio vakarą startavo jubiliejinis 25-asis Pažaislio muzikos festivalis. Tačiau jame muzika gerėtis galėjo tik 1000 laimingųjų klausytojų. Pasak festivalio organizatorių, apskritai suorganizuoti šių metų festivalį buvo nemenkas iššūkis. Teko ieškoti naujų erdvių koncertams, iki šiol neaišku, ar visiems atlikėjams pavyks sėkmingai pasiekti Lietuvą, tenka prisitaikyti ir prie naujų apribojimų. Jei anksčiau populiariausi festivalio koncertai Pažaislio vienuolyno kiemą pritraukdavo daugiau nei 3000 klausytojų, šiais metais žiūrovų į koncertus įleidžiama 3 mažiau. Nors Pažaislio muzikos festivalis startavo daugiau nei mėnesių vėliau, šią vasarą klausytojus pakvies net į 26 koncertus visoje Lietuvoje. O artimiausias susitikimas jau Liepos 24 dieną – Raudondvario dvaro menų inkubatorija su pašėlusiu saksofonų kvartetu iš Vokietijos. Savaitgalį kauniečiai linksminosi Kalniečių parke pirmą kartą surengtame gatvės meno festivalyje Graffiti Jam. Visą dieną nuo ryto iki vakaro dažų flakonėliais prie legaliam piešimui paskirtos sienos darbavosi 12 profesionalių grafiti meistrų iš visos Lietuvos. Piešinių technikos ir stiliai buvo labai įvairūs. Vieną kūrinį pavadintą Povas jo autorius ant sienos nupešė suodžiais ir pelenais tiesiog išdegino žibalo ir žvakės ugnimi. Mieste jau antrus metus veikia platforma Gyvos sienos. Šiuo metu platformoje užregistruota 140 pastatų sienų, kurių savininkai nori, kad jas papuoštų gatvės meno kūriniai. Kalniečių parke menininkai paliko apie 10 kūrinių, kurie dabar puošia pastato komplekso sieną. Gatvės menas jau tampa dabartinio Kauno kultūrinio identiteto dalimi. Vytauto didžiojo universiteto botanikos sodą Kaune savaitgalį užliejo kvapų jūra. Vyko magiškoji vidurvasario šventė kvapų naktis. Nuo paskaitų, ekskursijų, degustacijų, kvapiausio augalo rinkimų, botanikos sodo kvapo kūrimo, kvepiančių tarpukario knygų, iki dizainerių madų kolekcijų pristatymų bei įspūdingo kamerinio muzikinio spektaklio didžiausiame šalies rožyne. Kiekvienas lankytojas čia rado įspūdingų erdvių ir neįprastų pramogų. Šiemet labai magiški skaičiai iš tiesų, nes 7 mėnesio, 17 dieną vyksta 7 kvapų naktis. Ir iš tiesų labai plačią programą pažėrė. Šis renginys tai yra nuo paskaitų, įvairiausių ekskursijų,
tokių kaip pasivaikščiojimų po kolekcijas ir istorinių faktų sužinojimo, aukštosios Fredos dvaro istorijos, Kauno tvirtovės istorijos. Toliau įvairios paskaitos, kuriuose galima sužinoti apie įvairiausius augalus, apie imuninę sistemą, kaip jas stiprinti. Po paskaitų vyksta degustacijos. Ir želė turim su mūsų sode užaugintomis uogomis, ir įvairiausios arbatos, pavyzdžiui, riešutmedžio, turbūt nedažnas žmogus yra ragavęs riešutmedžio lapų arbatos. Vyksta pelargonijų paroda, kur turbūt įvairiausių ten galima pamatyti įvairiausių rūšių pelargonijų. Atvyko mūsų draugai iš Klaipėdos universiteto botanikos sodo, iš Šiaulių universiteto botanikos sodo, kurie irgi pristato savo veiklas. Biblioteka apskrities dalyvauja ir jinai pristato tarpukario kvepiančias knygas. Galima pauostyti, pavartyti knygą, pasižiūrėti. Viskas iš tiesų yra per kvapus, per įvairiausius potyrius. Kas dar labai įdomu, kad šiais metais bus sukurtas Vytauto didžiojo universiteto botanikos sodo kvapas. Žmonės gali uostyti tam tikrus indukus, kurie kvepia tam tikrais kvapais, pavyzdžiui, liepomis, tabaku, gintaru, ir išrinkti pačius jiem labiausiai patinkančius kvapus. Ir tada jie bus sumaišyti ir tai taps botanikos sodo kvapas. Žmonės įeidami į šį renginį gauna vėliavėlę, vaikšto visur, po visas kolekcijas ir tada pažymi augalą, kuris jiem yra pats kvapniausias. Augalas, kuris surinks daugiausia vėliavėlių, taps mūsų 2020 metų kvapų nakties augalu. Ir ką paskui darysit, jau nieko, tiesiog karūnuosit. Karūnuosim, taip. Praėjusiais metais buvo rožė, prieš tai buvo levandos. Kai kurie žmonės net įsmeigė į žolę, nes jiem kvepia žolė. Šiemet esama ir naujovių, nuo šiol rožinės skambės ne tik muzika, bet ir poezija. Atveriama poetų pievelė, tai yra irgi naujovė šių metų, ir poetų pievelė bus toksai tęstinis renginys, kiekvieną mėnesį vyksiantis, kada kuriantys žmonės galės ateiti ir skaityti savo poeziją. Spalvingąją kvapų naktį vainikavo Virginijos Kochanskytės režisuotas kamerinis muzikinis spektaklis Sofijos Tyzenhauzaitės jausmų atspindžiai. Orai keičiasi, sako sinoptikai. Liepos 21-ąją daug kur numatomi trumpi lietus, vietomis perkūnija, vėjas naktį pietų pereinantis į vakarų 5-10, dieną vakarų 8-13, vietomis gūsiai 15-17 metrų per sekundę. Oro temperatūra ateinančią naktį 13-18, rytoj dieną 18-23 laipsniai šilumos.